cook some macarona. Kaminas pamūrytas. Reik aplink perimetrą prisukti makaroną apačioj. Gal šiandien ir dangą pradėsim dėti. Ką, turėtų užtekti. Thank you.
Sulūžęs. Sulūžusi nupjausime. Štus naudojam 5-50. Trevelės nesuplyšyt. Storiai makaronų negali skirtis. Čia tas turbūt aišku ir taip. Tai va, tai papeisiu aplinkui, tai daugiau nebefilmuosiu, nes neįdomu važiūrėti.
Thank you.